Laukti rezultatų į savo partijų būstines ir Vilniaus barus sekmadienio vakarą sugužėjo ir politikai, politinės partijos ir specialiai šiems rinkimams sukurti visuomeniniai judėjimai. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos nariai savo štabą pasirinko Vilniaus restorane. Pozityviai nusiteikę Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos nariai laukia rezultatų štabe, kuriame vyrauja itin pakilios nuotaikos.